Tadadadam, gyčio pasirašymo apžvalga. Sparkis jau priaugt baigė man prie šiknos. Per kovo mėnesį surinkau 55 valandas sporto ir 10 tūkstančių metrų pakilimo. Turint omeny, kad iš tų 50 su virš valandų nemažai buvo bėgimo, tai labai neblogai. Balandį gal mažiau gausis, nežinau kaip, nes dirbu, tai to laiko mažiau lieka, aišku. Nu, bet minam daug. Balandį turėtų daugiau gautis šiaip, nes su dviračiu daugiau to pakilimo. Aišku, aš kovo ten buvo bairių, kai nu, specialiai bėgte kilometrą rinkau. Nu, bet mes ir su dviračiu šiaip specialiai rinkom jau. Mes rinkom su plentiniu vieną kartą. Jo, kilometrą norint surinkti, tai toks vargelis, nes reikia sukti. Vienoje vietoje reikia suktis. Buvau pas kineziterapeutę nuvaręs, nes jau taip tų valandų daug sukasi ir taip norėjau pastikrinti, nes biškį, nu, tie raumenys perspausti kol kas buvo, tai nuvariau pastikrinau. Pas Teklę Gvildytę, sakė, viskas normaliai. Nu, tai ramiau biškį, galiu toliau važiuoti vadinu. Kas dar? Biškį užkniso jau, nu, va, šiandien tai gerai, ta šilta diena tokia, o šiaip tai užkniso tas, kad snarglysam, žinai, bėga minitą dviratį šaltą. Tai tikiuosi, kad pavasaris ateis visgi. Tai kas liečia dviratį dabar? Tai pradžiai, kai pirmus kilometrus myniu, nu tai keista buvo, nes nepratęs ir, nu, jis kitoks. Kitoks. Hardtailas jisai daugiau agresyvus toks, sėdėsena gal žemesnė. Šitas jis toks labiau atsilošęs, bet dabar jau pripratau ir nu labai fainai. Man labai patinka, kad nu su juo labai agresyviai galima nuo kalno leistis drąsiai. Kontrolės žymiai daugiau. Ir posūkiuose taip pat per šaknis. Nu, pavyzdžiui, kadangi su Jonu daug važiuojam, tai nu jaučiasi labai, kad jeigu kažkokias šaknis, kad man lengviau su juo atsilaikyti būna, negu anksčiau būdo. Kas liečia va patį minkštumą, tai jo jaučiasi, nes vakar va minėm ir jeigu greičiau minant tam posūkiu, nu labai kabinasi koja su žemės. Reikia tai vertinti ir kažkaip kitaip važiuoti, tai čia reiks prisitaikyti. Šiaip labai gelbėja tas trijų padėčių rakinimas, nes aišku, daugiau reikia pamastyti, daugiau spaudyti, bet realiai gaunasi ir toks tvirtas lenktyninis dviratis, kur galima ir žvirkeliu gerai važiuoti, bet toj pat atsirakinus pilnai šakę galima ir nuo kalno ten per šaknis daužyti, slėgti. Nu, universalus labai dviratis. Tai labai patenkintas ir nemanau, kad galėtų dar geriau kažkas būti. O dabar kas dar laukia, tai va reikia susidėlioti krepšius, nu to laiko nebėra, tai jeigu baisiai daug mėnesis liko. Tai Čekijų, tai aš minsiu, žinau, kad be... Nu, bandysiu be nakvynės praminti, neimsiu, net nei mėgmaišio nieko. Nes ten 400 kilų, nu, kažkaip turėčiau pratemti. Jeigu bus blogai, nu, tai tada kažką jau galvosiu. Ar ten viešbutė, ar kažką. O šiaip neimsiu. Pasimsiu ten įrankių kažkiek, pasimsiu rūbų, kad naktį nebūtų šalta, prožektorių ir viskas, ir varysiu. Nu, bet va, ten jau Šveicarijai iš tų, kai kylo, jau reikia tašės, tai pradėjau po biškį žiūrinėtis. Kažką tai, kaip čia su gertuviam ar be gertuviu, nu, žodžiu, reikia sutilpti žymiai mažiau daiktų, negu kad važiavau hidroj. Ir kažkaip teks pasieksperimentuoti. Tai va, pafilmuosiu, įdėsiu, po to parodysiu. Taip pat su navigacija dar reikia išspręsti, nes taip ir neturiu jos. Kažkokį reikės sprendimą sugalvos. Ar Garminą, ar Boltą vėl naudos. Tai va, hebrytė. Viskas gerai. Susitiksim kitą savaitę. Broliai ir sesės, su Dievu.
O, gyvatė. O, Jėzau. Matei? A, ir žiūrėk, dar važiuoju. Žaltys. Tu jį dar važiuoju? Nu, nežinau. O kaip geriau būtų? Ne, jisai man atrodo atsitrenkė į padangą. Ne, čiupinėk su rankom. Kaip tu ger? Aš neįveiksiu. Neįveiksi vienas. Nu, aš iš geros širdies tau padedu. Mėgsi su to lasdo, taip? Pažiūrėkit, koks parkis. Va. Niekas žiūrėjo tavo video, jau turėjo matyti šitą. Matė, matė. Sakė, ar pats važiuoja, reikia minti. Parodė, kaip nulūžęs špikis. Ne, ne špikis. Stipinoidas. Ne, stipinoidas šitas. Ai, žvaigždės dantis. Žvaigždės dantuką. Blemba, sparkis. Dar vienas baržius plaukia. O. Čia laimininkis. Gal mes jiem, jeigu paprašytumėm, gal jis mūsų perkeltų. Išvysti tą laimininkį. Būkiai. Šitą. Jau sparkis baigė priaukti man prie šiknos. Jau prie, dar. Pratai prie dviračio? Nu, sakau, jau prie šiknos priaugės. Čia gerai, kad tu jį mini. Kuo daugiau dabar minsi tuo. Bet tu kito pasirinkimo nenabirtumė. Turiu dar plentiniuką turiu, bet nenabodu tą plentiniuką min. Su panu. Padangas nelogus. Ai, nu tai ir nieko tokio. Varom, bandysim čia kažkaip nusileisti. Ant varo. Kodėl tu taip sakai? Tau belė pašnekėt. Va.